5 žvaigždučių viešbutis ir spa kompleksas Harmony Park, kai norisi sustabdyti laiką. Gražių atradimų kupina maisto kelio ekspedicija po Lietuvą tęsiasi. Oi, valgyt mes mėgstam. Šį kart Vilniaus apskrities kulinariniai perlai. Ilona, vadovauk paradui. Kaip gera žiūrėt, kaip vyrai dirba, ar ne? Jau šį šeštadienį 10 valandą per TV3. Geri vyrai gira geria, a? Tuk, tuk, kas ten? Sibet lažybos.